pelno 13-ąjį tašką, čia pat perima kamuolį aikštės viduryje, perdavimas į priekį, dar vienas Žalgirio komandos burtas ir bandydamas jį bent kažkaip sustabdyti. Skirtumą iki 9, 4 minutės. Lieka žaisti. Štai čia gražus perdavimas ir smaginasi Treivisas Leslie ketvirtajame kelinyje, tapdamas pagrindiniu atakų lyderiu ir žmogumi tempiančiu komandą. Kol kas kritinis momentas Neptūnui šiame kelinyje, ypatingai iš tos pačios atsakingos Lietuvos ryto komandos atakos. Ir puikiai tai suprasdamas, kas jis Maksytis prašo minutės per traukėlės, kadangi jau varžovai Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai. Atkovoja kamuolį aikštės šeimininkai. Perdavimas Mauzeriui. Mauzeris į baudos aikštelę. Du taškai, kokie du taškai ir dar pažanga. Neatsitiktinai Kšištofas Lavrinovičius pripuola prie Maiko Mauzerio, sveikindamas savo komandos draugą. Praranda kamuolį Lietuvos rytas, bet tęsia ataką Lukauskis. Ojojoj, kaip pučia jo kamuolį Mustafa Šakūras. Geriausias gynybinis epizodas, ką tik matėme, ir dabar turbūt blogiausias puolimo epizodas.